kol kas ten esu labai laimingas ir džiaugiuosi, kad esu tokiame klube, tokio aukšto lygio klube. Ir tiesiog pirmi mėnesiai įsivažiuoju, treneriai patenkinti manimi, man skirta puikiai galimybė, kurią turėtų pasinaudoti. Kaip vyksta treniruotės, tarkim, palygink čia treniruotės, kurios buvo Stumbrė ir dabar kurios ten yra Benfikoje? Taip, palyginus su Stumbro komanda, tai visi žino, kad Stumbro komanda yra labai atletiška ir daug įdeda fizinio darbo. Tai Benfikoje taip nėra, mes labai mažai darom bėgimo pratimų, kur reikia vien bėgti, tai viskas yra su kamuoliu. Tai čia yra didžiausias skirtumas. O mažesni skirtumai tokie, kad daugiausiai tiesiog yra labai daug yra taktinių treniruočių. Tai tiek. O tavo artimiausiai planai su Benfica ir maždaug galbūt pasvajojate, galim pasvajoti, ko norėtum pasiekti su šia komanda? Tai visų pirma, tai yra, aš pat pasirašiau 4,5 metų kontraktą ir žiūriu tik tais labiausiai šią dieną, tai man tiesiog reikia daug dirbti. O galbūt, kad kitą sezoną, tai labiausiai norėčiau žaisti už B komandą, antroji Portugalijos lygą. O ką treneris sako, ar pasikalbat su treneriais? Tai treneriai tiesiog sako, kad dabar tiesiog reikia dirbti ir išlaukti iš savo šanso ir tiek. Kadangi aš atvažiavau vidurį sezono, tai nėra lengva. Šiandien buvai pakviestas į U20, ta prasme, šią savaitę jau buvai U21 rinktinės gretose, šiandien žaidėjai rungtynės prie Stumbrą, ar šios rungtynės nebuvo keista, žaisti prieš Stumbro komandą ir galbūt prieš rungtynės su buvusiais komandos draugais kažką papokštavo, dar kažką pasakė. Tai kiekvienas, beveik daugumas žaidėjai yra prieš praeitą sezoną ir jie man yra gerai žinomi, todėl nebuvo labai sudėtinga žaisti prieš kai kurios žaidėjus, bet šiaip visada smagu grįžti iš ten, kur tu išvažiavai, tai smagu žaisti prieš savo buvusią komandą ir dar smagiau yra žaisti atstovauti Lietuvą ir už 21 komandą. Na ir tavo nuomonė, kaip šiandien atrodė Lietuvos rinktinė ir kaip atrodė Stumbras? Mūsų pagrindinis tikslas 21 komandos buvo laimėti, tai taip ir įvyko. Galbūt apie varžovą, tai ne man turbūt reikia spręsti, šiek tiek gal atrodė pasyvus, bet viską. Bet mes padarėm savo darbą, pergalę, dabar žiūrime į priekį varžybos prieš Baltarusiją. Na, galbūt kažkoks palinkėjimas Kauno Stumbro komandai šiam sezonui, beje, gal teko sekti sezono pradžią, kiek nustebino, ar taip ir turi būti? Tai žiūrėjau visas varžybas tris, tai man labai paliko gerą įspūdį, kadangi žinojau, kad komanda pradėjo vėlai pasiruošimą, nesitikėjau, bet labai džiaugiuosi, palaikau ir tikiuosi, kad išlaikys tokį patį žaidimą ir tokius pačius rezultatus.